Baltic Pride. Bus šventė ar protestas? Šis video, kaip atsirado ir keitėsi LGBT judėjimas ir kaip jiems sekasi Lietuvoje. Drįsim iškelti klausimą, ar tikrai viskas tik neišvengiamo progreso linkme. LGBT judėjimas įgavo pagreitį 6-ame dešimtmetyje. Kultūrinės bei socialinės problemos pradėtų suvokti kaip politinės problemos. Raimondas Williamsas tuo metu į politikos sferą įtraukė kultūrą plačiaja prasme. Jaunimas drąsiau kritikavo politinius galios laukus, seksualinės ir ideologinės konvencijas. Cituodami filosofą Markūzę, jie drąsiai kūrė naują pasaulį, kuriame socialinės ir seksualinės revoliucijos vystėsi išvien. Taip gimusi naujoji kairė išmokė, kad politinių judėjimų bendrakūrėjai įvairūs, o jų sopuliai ir siekiai skirtingi. Išsivystę iš klasių kovų, judėjimai pradėjo grupuotis interesų daugybę. Juodaodžių kovos už pilietinės teisės, antroji feminizmo banga, 1968 metų įvykiai Paryžiuje, o taip pat LGBT eitynės minint Stonewall maištą. Eitynėms pradžią davė protestas prieš policiją, kuri ilgą laiką persekiojo Niujorko Greenwich Village'o gyventojus. Apšnerkštame neprestižinio rajono bare, kur rinkosi kitur pagal to meto įstatymus neaptarnaujami queer žmonės, brutalus policininkų elgesys su juodaodė lesbiete įžiebė konfliktą, peraugusi į spontaniškų protestų prieš LGBT žmonių priespaudą bangą. Maištas išvirto į revoliuciją. Liudininkai, drag karalienės, transžmonės, lesbietės, gėjai ir kiti heteronormatyvaus pasaulio paraščių gyventojai pirmą kartą pasijuto pakankamai stiprią bendruomenę, siekiančią reikalauti pokyčių. Ši jėga po metų atgimė pirmosiomis eitynėmis. Kažkada buvęs politinės kovos įrankis, Pride dabar labiau žinomas kaip šventė. Balionų vaivorykštės, ant riedančių platformų šokančios divos, galybės spalvų ir triukšmų. Eitynės už lygybę, šventė tarp nesibaigiančių mūšių prieš LGBT žmonių priespaudą. Proga pasidžiaugti iškovotom laisvėm, pasijusti stipriais bendruose siekiuose. Švęsti savo kreivumą, skelbti laisvę prieš kaustančias normas, nusimesti visuomenės primestus vaidmenis, taip. Pagaliau pasidemonstruoti valias, nebijant būti pasmerktais, paniekintais ar net užpultais. Demonstruoti žinoma pageidautina, netgi privalu. O kaip kitaip atgręšim žudantį heteronormos drakono žvilgsnį į jį patį. Baltic Pride jau 10 metų. Užaugom, sustiprėjom, išsiplėtėm. Prisimenat pirmas eitynes Vilniuje 2010-aisiais. Keli šimtai spalvotų aktyvistų, nevyriausybininkai, naujosios kairės intelektualai, saujelė politikų skubiai pražygiuoja ir ūžiant pasipiktinusiai miniai kitapus tvoros atgal į autobusus. 2016-ieji. Keli tūkstančiai spalvotų aktyvistų, miestiečių, šeimos narių, saujelė politikų ir įžymybių pasklinda pagrindinėje gatvėje, o kavinės miesto centre vaivorykštėmis vilioja švenčiančius. Pagavom progreso bangą ir judam tik pirmin? Ne visai. Gausėjant Pride gretoms, gausėja ir norinčių iš judėjimo pasipelnyti. Šūkius keičia prekių ženklų reklamos. Diskusijas apie seksualinį švietimą, glamūriniai vakarėliai, prieinami toli gražu ne visiems LGBT+ žmonėms. Štai 2018-ieji. Baltic Pride uždarimo vakarėlis kainavo 4 kart daugiau nei įprastai, o vandens kaina panašėjo į kokteilių. Kodėl verslo parama džiugina LGBT? Jei siekiam neleisti visuomenė apsimesti, kad neegzistuojam, daugiau matomumo pageidautina. Ta supratęs verslas ima matyti LGBT žmonės kaip rinkodaros galimybę. Štai 2016 metais Vilniuje vienas gėrimų gamintojas dalino vaivorykštės vėliavėles su reklama eitynių dalyviams. Jūs žinoma rinksitės prekę, kuri nukreipta tiesiai į jūs, į jūsų tapatybę. Šiemet Pride atributikos jau galima nusipirkti ir Lietuvos parduotuvėse. O lietuviškoje žiniasklaidoje vis dažniau atsiveria istorijos apie laimingas gėjų ar lesbiečių šeimas ar karjeras. Bet ar šitas matomumas apima visą
LGBTQIA+ spektrą. Kiek Pride remiantys verslai iš tiesų draugiški visai LGBT bendruomeniai? Siūlome nedidelį testą. Atsiverskime LGBT Friendly Map įmonių sąrašą. Kiek iš jų turi aiškę nediskriminavimo darbe politiką? Kiek užtikrina, kad jų aplinkoje nebūtų neapykantos? Kiek viešai gina LGBT interesus? Neturi seksistinių heteronormatyvių reklamų? Kaip reaguosime į įmonę, kuri vilioja klientus vaivorykštės vėliavėle, tačiau nemoka darbuotojams atlyginimų? Kiek, kokios ir kieno teisės taip ginamos? Tad ar verta solidarizuotis ir dalyvauti renginiuose, kurie tarsi skirti ginti žmogaus teisės, bet panašiai vakarėlį, kur komerciškai patrauklios asmenybės ateina pasididinti savo patrauklumo? Vilnius šios krypties pradžioje. Tačiau turime ir kitų pavyzdžių. Barselonos Pride, virstant milžiniškų reklamų vakarėliu, dalyvio mokesčių pasipiktinę aktyvistai ėmė ieškoti alternatyvų. Po plačių diskusijų pasirinktas 2 eitynių scenarijus. Vienos labiau panašios į miesto šventę, kitos į susibūrimą žmonių, kurie siekia pokyčių. LGBT Pride'as niekada nebuvo monolitiškas. Reiškėsi įvairias priespaudas patyrę žmonės, nukentėję nuo rasizmo, seksizmo, homofobijos, ksenofobijos ir klasizmo. Būtent pasipriešinimas priespaudai apjungia visus. Pavyzdžiui, translytis žmogus ieškodamas būsto gali susidurti su panašia nuomininko diskriminacija, kurią patiria ir kitos rasės žmogus. Kuo daugiau žmonių jungsis prie besipriešinančių priespaudai, tuo veiksmingesnė bus ir LGBT judėjimo žinutė. Neleiskime išnaudojimui ir diskriminacijai pasikartoti. Pride'as neturėtų nešti naudos vienai privačių interesų grupiai. Tai nėra pagal šviesų ar triukšmų lygį vertinamas šou. Kaip sakė rumunų filosofas Emilis Čioranas, klausymasis tų, kurie niekada nekentėjo, tai klausymasis triukšmo. LGBT Pride'o metu vietoje triukšmo aktyvistai siūlo bendruomeniškumą pasaulio paraštėse gyvenantiems žmonėms. Tam yra reikalinga drąsa. Drąsa išeiti į gatvę, kilti į kovą ir sveikinti naujus laimėjimus.